šiandien apdovanojami patys kūrybingiausi, motyvuočiausi, aktyviausi bibliotekininkai, kurie daug nuveikia ypatingų darbų, inovatyvių ir bendruomenės poreikius atliepiančių darbų. Na ir jūsų tie darbai atliepia, kaip ir atspindi į prasmą ir bitės darbus ir matymą, kaip turi dirbti, kaip žmogus turi gyventi visuomenėje. Panevėžio regiono savivaldybių viešųjų bibliotekų kategorijoje skiriama ir ženklas Adastra teikiamas Panevėžio Elenos Mezginaitės viešosios bibliotekos vaikų literatūros skyriaus žalioji pėda vyresniai bibliotekininkei Anželai Vasiliauskienei. Kai dalyvauju įvairiuose mokymuose, būna dažnai toks klausimas, kaip apibūdintumėte save vienu žodžiu. Būna tokios užduotis. Tai labai sunku būna sugalvoti, nes daug to apibūdinimo įvairiausių kyla. Ir šiandien ryte sugalvoju, gal susapnavau, nežinau. Smalsumas. Esu labai smalsi. Antroji nominacija. Panevėžio regiono savivaldybių viešųjų bibliotekų filialų kategorijoje skiriama ir Adastra ženklas teikiamas Molėtų rajono savivaldybės viešosios bibliotekos Dapkūniškių kaimo bibliotekos vyresniai bibliotekininkei Marijai Ažubalienei. Šis apdovanojimas skirtas ne man vienai, mums visiems ir dar labiau įpareigoja mylėti savo darbą, to pačiu skaitytojus. Ačiū visiems. Panevėžio regionų mokyklų bibliotekų kategorijoje skiriama ir Adastra ženklas teikiamas Panevėžio Šaltinio progimnazijos bibliotekos bibliotekininkei Aldonai Banienei. Mokyklos bibliotekininko darbe daugybė veiklų. Galiu būti ir muziejininkas, ir kraštotyrininkas, ir metraštininkas, ir edukatorius, ir žinoma, mokytojas. Ir šitos veiklos labai mielo širdžiai. Na, o šį gražų apdovanojimą aš norėčiau skirti savo anūkei, kurios vardas